kartą. Donidas Eliošius vienu lietimu. Šūtas smūgis į apačią. Tu? Labai, Bandonas Baniulis. Jau daryk čia prie šoninės linijos ir galimybės. Man turės galimybę pasirodyti aikštėje čia. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Ten jo kaltė, ten. Įdomu. Oi, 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 oi. Bordona. Patrikas Bordona. Dūdų. Paulius Jelušausko perdavimas. Ką daro Kauno Žalgirio gynyba? Nežinau. Bent epizode atliko statistų vaidmenį. Štai. Prie tolimo viršto paleistas žaidėjas. Smūgis ir... Žauskas. Įvartis. Įvartis Patrikas Bordonas. Smeigia vinį į viršutinį. Sintuvos vartų kampą. Pakeldamas čia. Pačius. Pavyzdžiui, ekipos gerbėjus, rezultatyvus perdavimas Janušausko sąskaitoje, na, o Lukas čia. Patiškai, o čia atrasis įvartis, Patrikas Bordonas, Patrikas Bordonas smeigia. Netrinamą smūgį į vartų kampą, čia jau kaltinti kažkuo. Žiūrim ataką, Urbys, čia Abramavičius gal ir nebuvo, tai perdavimas, greičiau bandymas sustabdyti, bet kartais ataka baigėsi išlyginamojų įvarčių. Pasižymėjo Patrikas Bordonas, tikrai jau ne pirmas rezultatyvus šio polio epizodas. Pažiūrėkime dar kartą, čia jau matome paskutinę atako stadiją, puikus Jerkino smūgis, o...
down, down, down.